Sveiki, aš esu Lukas iš riedis.lt ir šiandien pakalbėkime apie vandens problemą paspirtukuose. Na, o kaip mes vadiname tos problemos sprendimą? Hidroizoliacija. Nors ir jokių garantijų nėra, nes vanduo yra labai skvarbus, tačiau tai gali būti tikrai gera prevencinė priemonė, kad bent jau jūs žinote, kad kiek įmanoma, tiek padarėte. Dažniausiai vanduo patenka pro kabelių įėjimo vietas, kur į paspirtuką įeina ir išeina kabeliai. Taip pat pro dangtį, kuris atsidaro štai čia. Taigi, ką mes galime jums pasiūlyti? Išardome visą paspirtuką, pasiėmame hidroizoliacinę medžiagą, specialų tarpinių silikoną ir jo pagalba visas galimas ertmes, sriegių vietas hidroizoliuojame. Taip pat galime pasiūlyti ir ardymą variklių, elektronikos komponentų purškimą specialiu laku bei hidroizoliavimą variklių dangčių. Tačiau varikliai turi savo ašis, kurios visą laiką sukasi ir vanduo vis tiek gali pro ašis patekti. Todėl 100% garantijos su vandeniu niekam nėra. Elektra ir vanduo nedraugauja. Na, o jeigu jūs matote savo paspirtuke kažkokias tai ertmes ar pavojingas vietas, per kurias gali patekti vanduo, galite iš mūsų įsigyti tokį paprastą silikoną, kurio pagalba jūs galėsite užtepti tas vietas ir vanduo ten neturėtų patekti. Na, o jeigu norite dar rimtesnės pilnos hidroizoliacinės paslaugos, galite pasižiūrėti mūsų remonto darbų kainų aprašymą ir ten surasite, kiek kainuoja variklio hidroizoliacija, kiek kainuoja korpuso arba dekos, kai tai vadinamos hidroizoliacija, ir kiek kainuoja elektronikos komponentų hidroizoliacija. Kas tai yra? Tai yra, ardome visus mygtukus, displėjaus komponentus, jungtis ir viską tepame specialią hidroizoliacinę medžiagą. Taip pat elektronikos komponentus, elektronikos plokštės purškiame specialiu apsaugančiu laku. Na, o norintiems pamatyti, kaip atrodo paspirtukai ir jų komponentai, kurie važiuoja per lietų be jokių hidroizoliacinių medžiagų, štai keletas kadrų. Vanduo pažeidžia tiek elektronikos, tiek baterijų komponentus, tiek jungtis. Taigi, būkite saugus. Tai buvo Lukas iš riedis.lt. Ačiū, kad žiūrėjote ir saugių kelionių. Iki. Riedis.lt. Tavo laisvė judėti. Kalvarijų gatvė 269 Vilnius.